Susisiekimo ministerija parengė siūlymą uždaryti du iš šešių sienos su Baltarusija perėjimo punktų dėl geopolitinių aplinkybių ir grėsmių sumažinimo. Nerima kelia labai aukštas Lietuvos piliečių išvykų į Baltarusiją lygis. Po to, kai Baltarusija atidarė bevizį režimą, iš tiesų tas vizitų skaičius išaugo ir mes taip suvokiame kaip grėsmę Lietuvos piliečiams, nes kiekvienas jų gali tapti Baltarusijos saugumo struktūrų ir apskritai Lukašenkos režimo taikiniu praktiškai įkaitu. Su mumis nuotoliu yra buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas. Profesoriau, jūs turite kritišką nuomonę dėl tos galimybės vykti į Baltarusiją? Dėl piliečių judėjimo laisvės iš tiesų turiu sutikti. Tikrai šiaip iš principo mes negalime visiškai uždrausti vykti savo piliečiams, tačiau mes galime apsunkinti jiems tą vykimą.